Kas yra blogiausio, ką Šimonytė yra padarius? Už Šimonytės reputaciją ar dar kažką. Kas yra blogiausia? Man tikrai įdomu. Aš gal nesidomėjau tiek ilgai. Ką ant jos turi žmonės? Ant Skvernelio turi knyga parašyta 339, žinai. Ten, Kratos. Kas blogiausio yra apie Šimonytę? Literaliai, pagrasino, kad atsistatydins ir neatsistatydino. Ten citata kvaila kažkokia, žinai, tipo skolinos iš bankų, ne, tai teisingas sprendimas buvo. Kiek aš suprantu, visiškai teisingas sprendimas, tai čia ne to jie neturi, bet aš kalbu apie kriminalą, ne apie, skirtingą sprendimą, tipo, ar dar ką, nes čia, Skvernelis, čia ne, jisai turi kitą nuomonę, ne. Bet, tipo, boba, atmetus tos bairius. Bet, tipo, man tas ir įdomu, bet jinai pasitikėjime, kur yra šitoj lentelėj palankiai vertinime Skvernelis aukščiau, ar ten, aš net nežinau, Skvernelis vienas aukščiausių buvo. Nes ką ant jos turi, tai, politinė nuomonė, kad nesutapo. Vat jinai sako, nereikia iš čia skolintis, kiti gal iš čia skolintis, ten pasako kokią nesąmonę, kur visiškai, irrelevant palygint, nei kriminalas, nei kažką. Tipo, ir mes kažkaip įsivaizduojam, kad čia nei ryšių, kaip prezidentas Nausėda ten huiznait iš kur finansuoja ryšiai su ten baltarusų finansais, aš net nežinau. Tipo, kas antras va šitoks. Tada yra Šimonytė tiesiog. Pusė Lietuvos net demonė laiko, Šetonytė, viską. Gal ne pusė, bet tipo, ką jinai padarė, blet? Kur jos kriminalas? Kur jos ryšiai neaiškus? Kur Kratos? Kur santykiai su mafija? Kur? Kur? Nieko. Arba viską taip nuslėpė, aš nežinau nieko, bet nieko. Bet tai nėra tarp patikimiausių politikų, tipo? Yra šiaip tarp patikimiausių, man atrodo, bet still, kodėl jos reitingas tada toks palygint? Jin turėtų tada, už ką? Jin iš viso neturėtų tą blogą palaikymą, gal labai mažą procentą turėti, bet jin, man atrodo, didoką turi. Ir tipo, aš suprantu, buvus premjerė, ten dar kažką, bet čia už nesutarimą politinį viską, bet kai kas antras, bet su kriminalu vienaip ar kitaip susijęs. Tai gal jau geriau tada balsuojam už tą, kur tą kitokią politinę nuomonę turės tam tikrais klausimus, bet bent jau be kriminalo, nežinau, čekiukų skandaluose, sausa. Net neėmė. Net ne tai, kad paėmė 300 PM eurų, ką visiškai gali paimti dar, jin vapšė net neėmė. Tipo, the fuck? Aš žinau. Čia reikia eiti per politikų, žinai, žiūrėti pagal jų tą pozityvų, negatyvų vertimą ir realiai galvoti, ar pas juos buvo Kratos padarytos, ar pas jų giminės buvo Kratos padarytos, gal ten, išplėsti. Tipo, ar jie turi draugelių mafijozų, ar jie ten susitepė čekiukų skandalį. Ir tipo, kiek iš jų iš tikro sausų išliktų ir kaip ar jie tada yra aukščiausiai pagal pasitikėjimą, aišku, ne. Tai žmonės pagal kažkokius wild kriterijus vertina, aš nežinau. Aš dabar galvoju, Skvernelis kažkaip sugebėjo išplauti savo reputaciją. Šimonytė, kiek esu žiūrėjęs interviu, sudėtingi klausimai, jinai atsako į klausimus, kur žino, kad tam tikri žmonės jos nekęs, kad reitingai ten kainuos jai iš tam tikrų žmonių. Jin atsako, stovi už savo, atsako į klausimus. Ten. Ir ką ant jos labiausiai turim, tai kad išsirinksit savus, kas beje, aš klausiau, ten jin net neturėjo už tai atsiprašyti. Fuck that. Aš net nemėgstu, kai neatsiprašiau už tai. Ten niekas, absurd, ten niekas. Bet jinai tokį aukštą standartą ir sau turi ir viską, kad ėjo ir atsiprašė už tai. Šimtai, kas minutę gali 100 kart blogiau pasakyti jam pohui, Šimonytė turėti atsiprašinėti už tokį? Aš nežinau, tiesiog. Ir tada galvoju, ką jinai iš tikrųjų yra padarius? Ką? Viena geriausių, ką turim, netobula, bet viena geriausių, ką turim. Jau vien pagal tai, kad atsako į klausimus. Ko nei socdemai nedaro, nei dabar Skvernelis apie patarėjus ten nedaro, tipo, nežinau. Žodžiu, man visas šitas, aš nežinau pagal ką žmonės vertina ir dabar, kai jie kelais kalba Skvernelis, tai pala.
Jis idealiai atitinka profilį, pala. Jis idealiai atitinka profilį, kur jo, taip galėtų būti. Tipo, tai nežinau. Ir dar, jo, man reikia paskaityti tą knygą. Kaip suprantu, tenais buvo, ne tik, kad gal panašių, bet aš, vat, nežinau, kiek girdėjau, tai labai net panašių, tipo. Ir tęsis tas dalykas, ir jis čia, tipo, dabar palankiai vertinamas ir žmonės stebisi. Tipo, tu gali gal palankiai vertinti, aš gal suprasčiau. Dabar aš skaičiau, nu, negalima pasitikėti tokiais. Bet, tipo, bent jau atsargiai galima. Jį galim jaučiu turėti kaip koalicijos partnerį, mažai, tipo, laikai kaip, ir viskas, tipo. Bet kad visai pasitikėti, nu, aš skaičiau niekad tokių politikų. Bet žmonės, vat, kažkaip, nežinau, man keista, man čia keista. Gynė švietimo ministrė, bet buvo spaudimas teko susitikti. Blet, aš prisimenu tą. Ten net to gynimo mažai buvo. Tipo, jo, jis buvo, nu, bet ko tu tikėtumės? Nu, kad, tipo, pirmas dalykas ir iš karto po autobusų metį mes tikėtumėmės, kad kažkiek, bet tada, kai paaiškėjo daugiau detalių, ir viskas. Ir baigėsi gynimai, ko mes ir tikėtumėmės, tipo. Tai aš net nežinau. Galima sakyti, kad ten 2 dienas per ilgai ją gynė. Aš nežinau, nu, tipo, bet viskas, ką mes turim, tipo. Jo, viskas, ką mes turim. Nu, čia nesąmonė, nu. Kai ir ministrus suimdavo buvusius ten kokį nors ministrą. Ir aš kiek pamenu, ten tas jos gynimas, kad aš ją pasitikiu ir tokia retorika, aš ją pasitikiu ir kad ten, nu, tiesiog laukiam. Ir galima sakyti, kad tas gal buvo ten dieną ar 2 per ilgai, nes man atrodo, jau buvo ir vienas jos interviu ar kažkas, kur ten gan blogai pasirodė, kur nežinau, ar labai reikia pasitikėti. Ir plus tuo metu, kai jinai taip pat gynė, buvo tie klipai iš Šimonytės praeities pasisakymų, kad jeigu kyla bent šešėlis abejonės ar bent kažkaip, tada iš karto turi atsistatydinti. Ir vien dėl to jai prikaišė, tipo, kad čia iš karto vat neatsistatydino, jinai gina. Kas, okei, fine, validu. Validu, aš pritariu, validu. Ar tai yra viskas, ką turim? Jeigu tai viskas, ką turim, tai tada geriausia politika ever. Nes šitas tada hipokritiškumas, ar nesilaikymas žodžio, beje, dieną ar 2 užtruko. Tai aš net nežinau, koks laiko tarpas. Ar tik įtarimas kyla, nes kažkas gatvėje sušaukė inkorumpuota, viskas atstatydinti, nes įtarimas kilo, ar nu tu gali ten kelias dienas palaukti, tipo. Tai, ar tai, jeigu tai yra blogiausia, kad turim prieš Šimonytę, nu tai, what the fuck? Tai yra tada geriausia, nes dabar kas antras tada politikas turėtų atsistatydinti, ministrai atsistatydinti, visi tada turėtų atsistatydinti šitą koalicijai. Tai jo, aš nežinau, aš suprantu, kad prie tokių dalykų galim kabinėtis ir turėtumėm, žinoma, bet perspektyvoj tokioj, kai, sakau, kai kas antras su mafiozai susijęs, kratos daromas, ten, blėt, šventa politikė, tai aš taip vertinu. 3-6 minutės, ačiū, autoritetai, paklausysiu, gerai.